Ketvirtadienį popiežius Pranciškus susitiko su neseniai paskirtais lotynų ir rytų apeigų vyskupais, dalyvavusiais šiomis dienomis Romoje vykusiuose kursuose, kuriuos surengė vyskupų kongregacija ir rytų bažnyčių kongregacija. Mūsų misija būti bažnyčioje ir pasaulyje Dievo artumo sakramentais, sakė popiežius vyskupams ir toliau savo kalboje komentavo du pagrindinius šio pašaukimo aspektus – artumą Dievui ir artumą žmonėms. Dievo artumas yra vyskupo tarnystės pagrindas. Vyskupo pareiga padėti kitiems žmonėms kasdien jausti Dievo artumą. Padri de persone concrete, c'è paternità, capacità di vedere, concretezza. Turime būti tėvai konkretiems žmonėms. Tėvystė tai sugebėjimas matyti, konkretumas, sugebėjimas būti švelniems, sugebėjimas kartu verkti. Galiausiai šventasis tėvas prašė vyskupus ypatingą dėmesį ir artumą skirti savo kunigams, juos mylėti. Kunigas vyskupui yra artimiausias artimas. Iš savo pašauktųjų Dievas laukia visiško atsidavimo. Jis nenori, kad mes braidytume seklumoje, bet kad irtumės į gilumą.